Ir dabar vat aš pasižiūriu, jeigu jau pradėjom vėl kalbėti apie energetiką. Tai, nu, tiesiog vat akivaizdu. Štai yra žemėlapis, ar ne, ir jame va pavaizduota. Taip. Reiškia, dujų strategija parašyta 2010 metai. Čia kokios kompanijos, kur ką darys, kur ką vystys, bet jau tai susiję su paieškom alternatyvos. Ta alternatyva ne vien tik tai skalūnų dujos, bet ir terminalai, kaip pas mus Klaipėdoje daryti, tai reiškia, iš kur jas toliau kočios, iš kur gaus, norvegai anglam, sutartis daro, kad kartu ten bandys grėžimus dar daryti, finansavimas ir taip toliau. Tai yra energetika, tame tarpe dujų. Kaip matote, čia mūsų nėra ir čia dar tie plotai netitinka to, ką dabar jau imu šių metų. Po dviejų metų štai koks jau žemėlapis Europos. Kas jame yra? Jame yra pažymėti tie plotai, tai vadinamų netradicinių gamtinių dujų ištekliai Europoje, nu, skalūninių dujų. Ką aš va šitą žemėlapį suradau čia prieš mėnesį, taip netyčia internete, nieks jau čia neskelbė, nieks jau čia nerodo. Ne tai, kad apakau, bet įsižiūrėjau. Po visom trim Baltijos respublikom, vat, ar kur mes sėdim, aš čia prieš savaitę sakau, Seime, vat jūs sėdėte, o po jūsų kojams skalūna yra. O jeigu yra skalūnas, bus ir dujos, mažiau ar daugiau, bet bus. Štai kas yra. Va tada, kada atsiranda toks dalykas, o dabar jau galima šnekėti apie tai, geriausią pavyzdį Jungtinėse valstybėse, nes jų dėka ir atsirado šitą technologiją, tai jie per tuos keletą metų padidino išeigą tų skalūnių dujų 12 ar kiek kartų. Vienu žodžiu, jau jie, net mūsų klaipėdiškiai, aš suradau netyčia čia kokį tai straipsnį, nežinau, kuriam tai laikraštį, kad pasirodo jau mūsų Klaipėdos naftos veikėjai, kurie atseit statys, nors dar nieks nesako, kad būtent Klaipėdoje statys. Rašo laikraštį vakar, kad dar nenuspręsta kur. Dabar dar su piliečiais kalbomis, nors seniai viskas aišku, kad tenai. Nes vyriausybės nutarimų visokių yra. Tai jau yra pasirašę ketinimų protokolą ir kaip jas pavadinti su amerikiečiais. Kad amerikonai, ko gero, planuos ir mums tiekti skalūnės dujas. Kai prieš 2-3 metus, dar ir dabar, ryškiai sumažėjo, aš nesiminu, 40-30%, importas pas juos kalūnių, nu, ne skalūnių, o, reiškia, LNG gamtinių dujų vadinkime. Nu, tas pats sudėtis praktiškai. Štai kas darosi. Amerikiečiai, kurie skaičiavo ir pilna buvo straipsnio, ir pats viską tą puikiai žinau, kas liečia energetiką, dešimtmečiais tą viską sekam, žiūrim, planuojam, strateguojam, buvo akivaizdžiai visiems žinoma visams pasauliu, kad nuo 30-ųjų metų per 10-15 metų iš vis nebuvo aišku, kas bus su pasauliu. Praktiškai išseks naftą ir žvalgybos, nu, ne žvalgybos, o išžvalgytos ir prieinamos, nelabai brangios, ne taip kur nors ten vidury Sibiro, kur ten vėl reikėtų ten tūkstančiais kilometrų tiesti vamzdynus. Ir reiškia, resursai. Ir staiga, va dabar, prieš 2-3 metus pradėjo naujas technologijas ir šiandieną galim tvirtai sakyti, kad pasaulis, aš tai kalbu apie kokią tai šalį, energetikos, nu, bado vadinkim, ar ne, arba energetinės smertės, kaip čia kitai pavadinti, jinai nutolinta minimum 50 metų. O faktiškai, jeigu dar ten žiūrėti ten šiaurės, pusrutulį ten, Aliaskas ir visokios kitokios, tai tenai, nu, turbūt 100 metų. O per 100 metų tai pažengs visos technologijos tokios, kad nebus tik tai skaldimas atimo, o bus sintezė ir taip toliau, taip toliau. Atsiras tų energijų, kurios nereikalaus terštoro ir viso kitko. Bet dabar amerikonai sako, mes, kurie buvo visą laiką priklausomi nuo energetikos resursų, ir tie karai, ir tie perversmai, visi kiti, dėl ko darės? Dėl naftos, dėl dujų, dėl energetikos. Dabar jau jie atsipūtė, sako, mes jau dabar gyvensim, mes jau tvarkysimės.
mes turtingi būsime. Tik nedadeda žodžio kaip arabai. Bet aš laisvai sakau, aš irgi noriu būti kaip arabas. Kad mano vaikai eitų už dyką, kad aš vaistus galėčiau nusipirkti už dyką, tai yra valstybės. Jeigu apsiženijo, tai duoda jam būtą ar ne, įsikelia, nu kaip aš, Libijoje buvo, ar dar kitur, Saudo Arabijoje, taip toliau. Tengi valstybė, dėl ne, visok yra programų, kur valstybė, turėdama didžiulius pinigus iš tos žemės, ant kurios jis gyvena, nors ant jos nieks neauga, fantastikai išgyvena. Pasirodo dabar, va, ir mes šitaip galim pradėti gyventi. Galim. O aš dar sakau, ir privalom. Bet va, ar galim, tai aš nežinau. Nes tas, kas dabar va, vyksta šiais metais, Seime, va, šiomis dienomis, tai ir yra sprendžiamas klausimas. Ar mes gyvensime ir naudosimės patys tuo turtu ir būsim visi turtingi ir gerai mūsų vaikai ir anūkai gyvens, ar mūsų toliau užsmauks taip, kad čia Lietuvoje nebeliks reikalo kiekvienam gyventi, išvažinės, išpirks žemę velnio ir kuo mes tapsime? Čigonų tauta. Čia niekam mūsų grįžti net nereikės ir nesinorės. Kada čia jau vėl nežino, kas bus. O dabar man stovi viskas, perduosim technologijas. Greiškit, jūs turi daugiausia Europoje dujų. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Rusijos meškar, kaip juos ten pavadinsim, jau nebelaikys savo letiną ant to krano, ant kurio dabar ką norėjo, tą darė. Jo? Paėmė ir užsiuko. Vidurį Europą, Lenkai, ne Lenkai, Čekai, kas ten dar aplinkui buvo, Ukraina, kiekgi ten iš savo rezervų. Dvi ar kiek savaitės, ne, sausio mėnesį, kur čia metų, prieš 3 ar 4 gyveno. O kaip mes, nu vieną gražią dieną vidurį žiemos, va čia, šios dienos, nu, vakar dienos laikraščių, sako, va mes galime sušalti, kurią nori žiemą. Nu jo, sušalt, kad nesušalti, ką mes dabar darom. Mes tada glušiai statom terminalą, kuris įvertinus, ką mes turim, po 5 metų bus nereikalingas. Na, fik mum importuoti, jeigu mes patys turėsime ir turime, tai tada tos pinigus imkim, bėkim pas Lenkus, Grybauskaitės gal skrenda pas tą prezidentą, su kurio susitik, kada jis nenorėjo, bet gal dabar kaip tik yra faina proga, kad ir jis mum padėtų, nes jeigu prezidentas pasakys, tai tada neišsidirbinės joks techasėtis čia atėjęs, žinai, atjojas, ką nori, ten daro čia po tą žemaitį. Mes irgi turim savo arklių ir galim patys jodinėti. Bet reikia tik technologijų. Tai kalbėkim žmoniškai. O dabar kaip metų pradžiai, kas organizavo apie LNG pasitarimą ten Seime, ar kuris vyko, aš net nežinojau, tai yra šnekant, tik laikraščiuose paskui sužinojau. Amerikonų ambasada, reiškia, daro pastangas, kad su mumis kontaktuoti ir padaryti. Toliau aš vėl galvoju, toliau politinius reikalus, sakant. O dabar aš pradedu žiūrėti tas datas, pradedu žiūrėti, kas pasaulyje vyksta. Vyksta pasikeitimas karalių, naftos, energetikos, resursų. Nu, jie tenai visi. Net sarai, kaip jūs ten vadinasi, turbanais ten tie visi arabai. Ne? Jau jie nebe tokie karaliai. Jau ant balto žirgo nelabai spraudinės ilgai. Nes jau dabar ir amerikonų Teksase galės judinėti lygiai taip pat tokie pat pagoti. Nes jie atrado milijardus po savo rančio. Supranti, kas darosi? Keičiasi svietas. Ir dabar besikeičiant, aš tada žiūriu vėl Lietuvą. Vat kitas pavyzdys, ne? Nu, pirmą pavyzdį pasakiau. Supirkinėta žemė jau Lietuvoje, man kas tai sakė? 100 000 hektarų yra šį išpirkti. Nu, kurių velnių pirktą žemę? Aš visada pagalvoju, nu, ką tu čia darysi atvažiavęs? Bizonus ganysi? Berniukai ir mergaitės. Žino, kam reikia, seniai žino, kad čia skalūnai yra. Kam reikia? Va tą ir daro. Kodėl daro, kad mums būtų blogai? Taip, kad pusų čia būtų mažiau. Kad paskui pasiimti ant gatavo viską. O kodėl nesiimti? Nuki čia tas pats, kas aukso kasyklas. Žiūrėk, ir geltona spalva pažymėta. Šiaip tai dujas ne geltona. Nu, aš geltonai dažau vamžius, bet šiaip tai žemėlapiuose, kur tai ten, kokia tai melsva atrodo būdavo, kiek aš pamenu. Čia aukso kasyklas.
Tai palauk, jie neina į Italiją, nes ten nieko pas jūs nėra. Ispanai nėra, Portugalai šiaip tą turi. O pas mumis, nu, dieve mano, sėdi šutvytė keletą krautuvininkų, kurios paima ir paperka, ką nori padaro. Yra, kaip jos vedžiuoti už apynas ir nugėti. Visą gyvenimą tik tarnauti sugeba. Lot ir to nemoka. Štai, kas darosi. Va, kaip aš aiškinu, esama situacija. Ir tada prieinu aš prie šios dienos. Žiūrėk, kaip jie draskosi Seime. Apsiputoja. Apsiputoja, reikia atominės, darom, statom, pasimirs. Jūs visi, kurie ne, tai esate rusų nupirti, kegebistai. Taigi jie patys parazitai dabar ir išsidavė. Patys išsidavė. Kad jiems tas sakoma, nustekenktų mumis taip, kad čia nieko neliktų. Jų užduotis, va tu. Kad mūsų čia neliktų, kad mes persipjautum tarpusavį. O paskui, ką norėsim, tą padarysim. Štai kas čia daroma. Užginčykit mano dabar va šitą galvojimą. Aš taip galvoju ir aš esu tikras, kad aš teisus. Tegul jie įrodo dabar ten Seime, kad aš priešas. Jis priešas, parazitas yra. Atleiskit už tą žodį. Kas yra parazitas? Kraugerys. Aš tą turiu galvoju. Kas negeria mūsų visos tautos kraujo po velnių? Va taip, ponuliai. Tai dabar va tokia įžanga. Strategija, ar ne, visų rašosi. Dujų strategija, energetinė strategija. Štai Lietuvoje yra strategija. Tarp kitko Lietuvos, ta nacionalinė įsigelbė, kokia strategija, sekmokas, kurią pateikė prieš 2,5 metų, jinai iki šios dienos Seime nepatvirtinta. Kodėl? Nu, kodėl nepatvirtina? Nenori iškelto šuhur, viską nori tyliai, ramiai, praeiti, pradaryti ir va, baigės jų kadenciją, užfiksavo tą, už ką jie tarnauja, nu, ir paskui atsipūs. Paskui atsipūs. Nu, aišku, nepaskaičiavo to, kad viskas labai sukrito į vieną vietą. Tautai nusibodo, kada su ja ką nori, tą daro. Iki tiek, aš nerandu lietuviško žodžio, aprato rusiško apnaglėjo, bet jis nu, žūlus tapo. 240 policininkų atvažiuoja vienos mergaitės tvarkyti, ne? Vaikai su kreida pakrantėm, paišo, supranti, nekalčiausią žodį pasaulyje, 4 nepilnamečius į policiją nutekti. Milicininkai buvo padaresni negu dabartiniai policininkai. Sabakos. Kitai vadinti negalima. Aš nežinau, kas tą babą Seime, kurį tenai mano gerbimo rektorio žmona buvo. Aš nežinau, kaip su ją gyveno, už tai greičiau nukeliavo turbūt į Dausas. Kaip jis jaučiasi dabar ją žiūrėdamas. Ne, nu, patikėk tu man, aš kalbu, nes aš prisiklausau žmonių. Ne, savyje vertu. Tai va, ir jo labiau, kada atsisėdi ir darai va tokią strategiją, kokias čia strategija, dieve mano, strategiją padarysimės. Bet tada kyla klausimas. Gerai, padaryti mes galim pasakyti, ką vietoj to daryti reikia, ką vietoj to projekto geriau daryti ir taip toliau, ir taip toliau. Ne? Yra protingų žmonių, bet kad nieko neįmanoma padaryti. Nes ten sėdi, jie atėjo tam, kad ateit, jie pasodinti tam, kad padaryti, ne man, ne jum, o tam, kas užsakė. Vai dabar aš apsisikau aplink ratą ir darau išvadą. Taip, kad mes vat šiuo metu, šiais metais, ir šie Seimo rinkimai, ir šie Seimo posėdžiai dėl tų dviejų projektų, ir visi įvykiai Garliavoje ir aplamai, kas čia Lietuvoje dedasi, atėjo į kritinį tašką. Suprantat? Viskas. Arba mes šiais metais padarom taip, kad jų ten 20% tų esančių liktų, nes nulis negali likti, vis tiek jų ten prilys. Arba mums mertis iš tikrųjų. Nes dabar tauta jau pribrendo, jau pradeda atsikošėti. Ką jie dabar daro su tais projektais, su ta didžiaja atominė jėgainė, aš ją didžiaja vadinu, nes mažasias propagavau. Jėgainės, kurios visiškai kas kita yra, tai yra naujausi technologijos, naujausias atsiekimai, tiek dabar su šiluma, su energetika, kuri ateina per gamtinės dvies, nesvarbu, kokios jos būtų, ar tenai suskistintos, arba iš žemės ištrauktos. Su kuo ir kaip mes toliau gyvensime?
jeigu mes tos du projektus, tauta net mesiu, nes Seimas tai jos prastums, tauta dabar turi pasakyti savo, ir kad tauta pasakytų savo, tai aš vilnioniškai pritariu, kad jūsų laikrašti buvo nu, tiesiog ketvirtą klasę ten. Pradžiokai gali žiūrėti tos paveiksliukus ir suprasti, kaip mumis apstatinėja. Sako, čia geras daiktas, rodydamas keurą katilą. Jofan, sako, neišbėgsiu, aš nešlaušiu iš šios skylę. Tu jokį palkį. Tu papsaki kaimo babai, kad va, taip, špižinis podas suskylė, bet neišbėgstų virk, aš užkišau tą šlaktą. Va, jeigu dabar prireikau, jau rimtai. Kalbėsiu iš karto apie Klaipėdą. Aš esu sutaręs su vienu tokiu kolega, teisininku. Aš taip ilgokai dabar pasidėjau. Aš peržiūrėjau visus, ne tik šių metų, bet turbūt čia 2-3 pastarųjų metų, šios kadencijos Seimo, visus vyriausybės sprendimus, ką ministerijoje ten buvo veikiama, kas darome. Ten viskas įsirikiuoja, taip suvert galima. Ant vienos baltinių, žinai, virvės. Viskai mažiau tinka, daugiau tinka, bet jie visi kabinos ant tos vyriaus kapitaliai. Nu ir ten akivaizdžiai matosi, supranti, tas toks nenumaldomas tikslo siekimas prisidengus, kad šaliai taip reikia. Nu, taip reikia. Taip reikia. Gerai. Ir aš sakau, ko reikia valdžiai. Svarbiausia, kad 2007 metais aš Achemai esu parengęs studiją. Nu, tokia knyga, nesimrūkė ten lapą. Aš ją kur tai net, elektroninę aš galėčiau net atsiųsti, ten spalvuotų paveiksliukų yra, čia kai ką aš iš tos studijos net čia esu atsišvietęs vieną kitą, atspausdinęs. Kur akivaizdžiai aš peržiūrėjau ir visus vamzdynus, kur yra, kur ten tas dujas reikia saugoti, ten sideriuose, ar jeigu čia Lietuvoje, ar čia net yra, tarp kitko, šalia Šilutės druskų kupolai yra. Aš net nežinojau tokių dalykų, kurios gali būti išplauti, na, ir ten taip pat dujas laikyti. Ar ten pas Latvius, kitaip tariant, kur, kaip, kur naudotojai, kur vartotojai, kur paskirstimas ir taip toliau, ir taip toliau. Na ir vienareikšmiai. Irgi prieita buvo ir mano, tas pats, kas ir dabar yra kalbama, bet būtent dėl saugumo liko vienui vienintelė vieta – jūroje. Šalia ten, kaip jie vadino ir dabar šnekėjo, netoli kur tai Klaipėdos, arba ten Užnydos kur tai. Tai atkryto, idealiausias dalykas, tai buvo kur Būtingė, tik tai dar už Būtingės dabartinio naftos, reiškia to, plūduro toliau į jūrą. Nes taip pat aplinkos auginių požiūrių tas turėtų būti. Technologijos nuo 7 metų iki dabar jau praėjo 5 metai pažengė, dabar yra galimybė, reiškia, kriogenius vamžius tiesti ir ilgesnius, ir į krantę, toliau saugyklas daryti, arba regazifikavimą taip, kaip dabar planuojama daryti. Bet būtent dėl saugos. Ta sauga buvo ir prieš 5 metus aprašyta, jo labiau jinai dabar tapo dar griežtesnė. Bet aš turiu čia tokią Sandy laboratoriją, kurią atlikinėjo 2004 metais. Reiškia, studijas, nu, skaičiavimas. Ir dabar, vat, naujas raportas. Tas naujas raportas, man atrodo, praeitų metų. Kur čia labai aktualu, pavyzdžiui, Būtingė tuo metu buvo, kas liečia. Reiškia, jeigu įvyktų, nesvarbu, ar avarija vyktų, ar susidurtų laivas, ar koks nes terorizmo atvejis susprogdintų ir taip toliau, taip toliau, tai susidaro, reiškia, dujų debesis. Nu ir atrodo, kad jūroje kur tai stovi, tai mums dzint tas debesis. Ne, tas debesis niekur nedingsta. Vėjelis pučia, jeigu į krantą, paprastai tada ir nuo vakarų kranto, tai sėkmingai ateina iki kranto. Pirmą cigaretę, pirmą šukų kibrištėlę nuo plaukų ar pas mergužėlės jonėlis tenai. Net mes ir nematom tų kibrikšėlių, bet jų tenai šimtai atsiranda beeinant. Ir plumtelį. Ir sekundės, minutės, visas kitas, kol jis dega ten. Ten laidot nebelieka ką. Tai va, tai pasirodo, va, tas dujų debesis dabar jau gali dakeliauti iki 11,7 km.
Dabar skaitau vakar Dykščio laikraštį, kuriame aprašinėja pasisakymus konsultantų iš Amerikos, ten irgi visokių yra, kaip ir pas mus Lietuvoje, kurie sako, jo, susidarys ten 2 kilometrų ar kiek ten debesėlis, bet jis neužsidegs, nieko baisaus nėra, taip, tai reikia saugų, kad būtų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, ką aš noriu pasakyti, tiek prieš kelis metus, tiek prieš 15 metų, tai buvo labai rimtas klausimas, kad dar nei vienas terminalas neužsidegė, arba nesprogo, nors avarijų su dujom pasaulyje jau buvę, ir aš jums net filmukų ten esu atsiuntęs, ne viena ir ne dvi. Reiškia, sauga yra pirmas ir pagrindinis, vadinkim, problema, arba net čia ne problema, o pagrindinis kriterijus, kuris nulemia vietą, kur statyti terminalą. Kuomet rugsėjo 11-ąją sudaužyti buvo dvyniai New York'e, tai už, nežinau, bet ten už labai greitai, už 2 ar 3 savaičių, Jungtinėse valstijose buvo uždaryti berods 3 terminalai, tame tarpe Boston. Aš apie Bostono tą LNG terminalą labai daug prisižiūrėjęs, tam visą istoriją, tai aš apie jį geriausiai prisiskaitęs ir turiu paveiksliukų. Kodėl? Todėl, kad jau tada, reiškia, ne šiaip su sugalvojo, CŽV jau buvo, tai ir buvo spaudoj pagal mane, bet aš aprašus aš jau dabar susiradau. Reiškia, buvo planuojama, kad sekantis objektai gali būti būtent saugyklos skystų gamtinių dujų arba tie tankeriai, kurie atplaukė. Nu, kaip tik į Bostoną plaukė taip pat, kaip ir į Klaipėdą, panašiai, reikia įplaukti, miestu plaukė. Bet svarbiausia, kad tie terminalai buvo pastatyti 70-ais metais. Tais laikais dar nieks negalvojo apie jokius terorus, apie dar, ten iš vis dar. Ir tų studijų net nebuvo, kurios tik po to atsirado. Tai dabar visą šitą įvertinus, noriu dar kaip argumentą pasakyti, Jungtinėse valstijose tų terminalų stovi, nežinau, turbūt koks 20. Bet nėra anei vieno, ten, kur yra paplūdimiai, kur yra miestai, kur yra gyvenvietės. Jis stovi ten, kur uolos, kur tenai sala kokia tai, yra nuošaliose vietos. Nėra nei vieno. Norėjo šalia Los Andželo statyti, norėjo tenai Floridoje kur tai statyti, ten irgi kur tai ten kelios fermos. Nei vieno taip ir nepastatė. Nei Kalifornijai, nei Floridoje nėra nei vieno terminalo. Vamzdynais ateina 1000 kilometrų iš Meksikos ar dar iš kur ten svarbu, ten iš Texaso. Bet nepumpuoja nuo savo kranto. Todėl, kad tai neleidžia piliečiai visų pirma ir jų įstatymai, kurie tikrai labai yra griežti. A pas mumis viskas gerai. Viskas gerai. Taigi aš paėmiau, perpiešiau pagal jų duomenis, kur saugos zona, kaip yra vėjas, pasiėmiau tai, ką reiškia pateikė, yra va čia iš to paties Bostono, va štai čia labai gerai matyti, va čia miestas, matot va, va milijoninis, didmestis, va štai šito vietoje uostas va, yra čia kaip uosto įvairūs statiniai, ir vienoje, ir kitoje pusėje, matot, pirsai, prieplaukos ir taip toliau. Va štai čia yra, o atplukdo dujas, vat kur tai šitą vietą, nes čia va tiltas yra. Čia stovi matyti elektrinę, jėgainę ir taip toliau. Aprūpina šilumą, elektrą. Va čia yra atplaukiančio, reiškia, skystų gamtinių tiekėjo, vadinkime, ar ne, tankerio. Jis plaukė čia net va, užrašyta 5 jūrmylių greičiu, papiešta, kurioje pusėje jis važiuoja, plaukia, atsiprašau, koks vėjas per minutę ar sekundę ten 2 metrų yra. Ir štai čia parodė, va šitoj vietoj, nu, plumbelė. Nesvarbu, kas ir kaip, nesiaiškina. Atsirado skylė, 1 kvadratinio metro, vienam bake. Lėjasi skystos dujos, jos aišku, kai dieną, jeigu atsirado
skilėtai nesrado, kas tai su pjukliuku nepjovė, o plumtelė. O jeigu plumtelėjo, tai nesuspaustas oras, o koks tai sprogmo, automatiškai užsidega. Kitai būti negali. Ok, ir jis degdamas per tą skylę liedamas tas skystas dujas, dega. Atsiranda debesys, jos iš karto nedega. Jūs turi išgaruoti, turi tam tikrą koncentraciją, būtų 5-15%, reiškia, ore tų dujų, tada jos dega, ko puikiausia. Ir štai čia laikas rodomas, va, 3 minutės, iš čia kur tai plumtelė, dar va, va, tai matot, koks tai, po 5 minučių, va, čia šalia dar dega. Ir toliau viskas minutės, va, čia dabar 12 minučių, čia po 21 minutės, va, liepsna eina, čia jis toliau plaukia, va, dar, ir galų galia tas gaisras baigėsi 36 minutės, kur tai čia. Nu, jis čia turbūt kur nors pagal programą sustot turėjo arba baigtis tos dujos, nu, nesvarbu, užbaigė. Štai kas gaunasi. Mastelis yra, paėmė, pasimatuoja, 4 kilometrai, pagal ilgį ar ne pagal tą trasą, nes jis judėjo laivas ir visą laiką degė. Ir šiaip 2,4 kilometrai. Vat ir šito ploto buvo ugnis. Buvo dujos, kvepot nebuvo. Jeigu tu įlindai į rūsį, tai tu uždusai. Oro nebuvo kokio. Sudegė. Šitoje vietoje, kur raudona atrodo spalva, tai tenai, reiškia, po 30 sekundžių antro laipsnio degimas. Nu, tai yra jau viso, nes ne oda, o jau raumenis ar taukai lydosi, ar raumenis dega, kaip čia bejaukausia. Įsivaizduojat? Va. Va, koks laukia vaizdelis, neduok dieve Klaipėdos. Tai čia plaukiantis. Lygiai taip pat yra sumodeliuota pas jos, jeigu blumtels ta saugykla. Na ir tarptautinių mastelių žiūrint, tai yra priimta tai vadinamos saugos zonos. Saugos zonos yra, šiaip vieni yra paaišo 4, kiti 3, bet šiaip yra priimta 3 saugos zonos. Gerai, aš paėmiau tas saugos zonas. Čia vienoks paveikslas, čia kitoks, čia gal geriau manis. Ir papiešiau, va taip pat, juk tas laivas, kuris plaukia, jis gali bet kurioje vietoje čia užsidegti. Bet kurioje vietoje. Teisingai, visoje toje trasoje. Nu, keulės nugaroja, va čia kur tai, jeigu stovės, tas, reiškia, saugykla. Nu, jinai čia toje vietoje bet kada užsidegti gali, bet kurią dieną. Nes jinai visą laiką praktiškai pakankamai turi dujų, kad tą tokį, o, reiškia, tą 3 kilometrų ir ten ugnies tokį, nu, laužą, kaip jį pavadinti, degantį fakelą, sukurs bet kokiu atveju. Aš turiu pamodeliavęs čia tokius, kur paveiksliukus, kada užsidega ir kada vėjas į tą pusę dega, kada į kūšmarės, jeigu pūstų vėjas, užsidega. Bet čia yra papaišama va šitą visiem atvejam, nesvarbu iš kur pūstų, tai nu vis tiek, tu nežinai, kada pūs vėjas ir kada luptels. Reiškia, skaičiuoji, o kas aplinkui bus tuo atstumu. Ir tada žiūri, kad va šita va pirmoji zona, joje metalas jau lankstas. Praktiškai ten net uosto įrengimai jau tampa nebenaudoti. Nieko nebelieka. Ten energetinės vienetės viskas matuojama. Antra zona. Antroje zonoje tai praktiškai irgi gyvam išlikti. Praktiškai šansų nėra. O jinai, kaip nekaip, yra 1600 metrų. Mylę. Reiškia, skaitykim va į vieną ir į kitą pusę, 3 kilometrai. Jeigu mes įmam nuo laivo plaukimo to kanalo vidurio, arba kad ir vat nuo tos, kur čia terminalas stovės, tai pasižiūrėkim. Va čia. Trečdalis Klaipėdos. Čia gali pakliūti. O laivų plaukiant bet kurioje vietoje, va čia centre gali atsirasti ugnis ir taip toliau. Na, čia paskui ta trečia zona, tai na, yra 3300 metrų, biros. Kur, na, yra šansų, kad tu išgyvensi, apdegsi, bet tada vis tiek čia yra namai, čia yra tavo nekilnojamas turtas, vadinkim. Tu jį prarasi, laužas, degs viskas. Tu gal pats ir išsigelbėsi. Štai kokie vaizdeliai. Tai dabar, ar kas nors, koks nors meras Klaipėdos vat, pasiėmė, juk šitą gali kiekvienas pilietis išėjti ir pasižiūrėti. Paklaus specialistų, kurie nenupirkti. Manęs, mano kolegų, galų galia
eik ir pasižiūrėk, pasaulį pasiimk bet kurį ten tą terminalą, juk čia nieko slapto nėra. Viskas yra akivaizdžiai. Atsisėdi ir per vieną vakarą gali susižinoti. Ar kas nors tą kalbėjo, ar kas nors apie tai šnekėjo. Vat kaip Los Andželė norėjo pastatyti, štai čia, jūroje, tą, reiškia, terminalą vadinkį, tanklaivį. Tai matot, va tos zonas pabrėžtos, jos praktiškai neužima miesto. Net ta paskutinė zona, kuri iš tikrųjų jau čia, jau tikrai tūkstantį metų vieną kartą gali atsitikti toks dalykas, kur tą debesį nunešti už 10 km, apdruk ten dar bus liepsnos. Tai pažiūrėkit, užima tik tai kalnuotą vietą, kur nieko nėra, ir čia vat pakriaušės tokios vat uolos. Gyvenamųjų kvartalų net nepaima. Ir kaip jūs galvojate? Pastatė ją? Ne, nepastatė. Va ten tauta nutarė, kad ne, nestatysim. Įsivaizduojat net kokie argumentai, vieni iš kokių dar argumentų net buvo. Ten. Kad mes čia gyvename todėl, kad vakare į pležą aš matyčiau mėlyną dangų ir tokį pat vandenį, o ne horizonte stovinti strošydlą su dujum, į kurią žiūriu kaip į galima peklą. Ir jam įsivaizduoja, kad vat, jį nervins kas vakarą, galimas objektas, kuris gali užsidegti net daug dievę naktį. Nu, net tokie argumentai buvo paimti domin. Bet tai žmonės kovojo. Štai jų plakatas. Kalipsą neleisim statyti. Pasirašinėjo visi piliečiai. Atvažiavo iš visur štatų tenai mūsų vardinami seimūnai, senatoriai, taip toliau. Kadangi ten kino studijos yra, tai ten artistai gavo progos pasirodyti. Nėra. Nėra ten ne viena tokia terminalo. O Klaipėdoje yra. Kodėl? Todėl, kad veršiai mes. Veršiai. Svarbiausia, kad nors piemo būtų rūpus miltai protingas. Nors jis būtų kaip šuo lotų, jeigu tau ten kur nors ne tą vietą eini, jeigu nesugeba žmoniškais paaiškinti. Loja tegul. Jis nieko nedaro. Nes jis kitaip ir negali daryti. Jis yra bedantis, uodega užspraudęs ir ne šuo, o kaip kalės tarnauja, vilkui, kam daugiau, kuris žiūri, kaip būmis užhapinti. Pažiūrėkime istoriją prieš keli šimtus ar kiek tai metų. Kas mumis imdavo? Va taip. Tai va šiandieną mes turim tokį laiką, kur va šitos projektus ir apie atominę aš lygiai tą patį galiu paaiškinti. Lygiai taip pat aš žiūriu ir kitą projektą, kaip ir į šitą. Tik tenai aš kaip šioks toks pesas galiu pasakyti, ypač jeigu statytų tą naujesnę jėgainą, kuri praeitų metų lapkričio mėnesį gavo licenciją, kuri yra paprastesnė, greičiau pastatoma, jau kainuoja, ne statą neužsiskyrę, rupužę garvežį su malkom kūrenamą nors tu pasimirka. Aš sakau, nu nereikia, da krenta mišką pjautas malkas, nu. Dujų turėsim, elektrą pasigaminsim, elektrovežis važinėja visam pasaulyje. Na, elektrinė, ne, pasistatysim, blecha, garvežį vėl. Nes Leninai atsirado, supranti pas mūsų. Lenino hrina mes turim, Kubilius. Man Kubilius kaip tas Leninas, sukus miltai. Jis gali tik tai garvežį šufeliuoti Anglį. Jis daugiau niekam netinkamas. Ką jis ir daro? Juk vairuoja, tai ne jisai. Vairo, tai garvežį net nėra. Yra tik stabdyti arba važiuok, nu išvilpukas. Bet kad jis prie tų neprileidžiamas instrumentų. Neprileidžiamas, tu supranti.